Aš esu Aras Pranskevičius, dirbu kompanijoje Unity Technologies, kuri gamina Unity žaidimų variklį. Su jo yra šiek tiek žaidimų padaryta. Man atrodo, mes kažkada skaičiavom, kad šiuo metu turbūt pats populiariausias žaidimų variklis pasaulyje. Ar tai gerai ar blogai, čia jau nežinau. O į žaidimų industriją aš įsitraukiau jau ganėtinai seniai. Kiek aš atsimenu, tai jau nuo pirmo karto, kai gavau kompiuterį, tai aišku, kažką ten pradėjau daryti laisvalaikio, tai nebuvo darbas ar kažkas tai tokio, bet tai buvo gal 96 metai ir panašiai. Pradėjau dirbti darbą, už kurį man jau mokėjo pinigus, ir tai buvo žaidimų industrija gal 2001 metais, gal 2002, aš jau dabar nelabai atsimenu. Bet iš principo tai pradžioje kūriau visokius laisvalaikių, ten tipo žaidimukus, arba vienas, arba su pažįstamais, o po to pradėjau dirbti įvairiose kompanijose, šiek tiek susijusiuose su žaidimais ar žaidimų industrija. Pirma kompanija, kurioje pradėjau dirbti su žaidimų industrija, tai buvo iš principo Amerikos lietuviai ieškojo development teamo, greičiausiai Rytų Europoje, kad būtų pigiau, Lietuvoje ieškojo ir jie turėjo idėją iš principo padaryti kovinį žaidimą su vaizdo atpažinimo paremta inputo sistema. Tai iš principo kaip ir būtų kaip Kinectas Xbox'o, tik tai prieš tai, kai Kinectas egzistavo. Tai buvo 2001 ir 2002 metai. Tai mes bandėm Lietuvoje komandą iš apie 7 ar 10 žmonių. Mes bandėm padaryti, aišku, žaidimų variklį, žaidimą, vaizdo atpažinimo sistemą ir viską kitką, ką tenai reikėjo tam padaryti. Tai mes darėm porą metų. Iš to nieko galų gale nesigavo, bet mes įgijom ganėtinai neblogos patirties kaip komanda ir sužinojom, kaip nereikia daryti dalykų. Išmokom kai kurios dalykus, kaip reikia daryti, ir tai buvo labai įdomi patirtis. Po to aš dirbau prie projekto, kuris vadinasi Psi Sibiro konfliktas. Tai buvo realaus laiko strateginis žaidimas. Man atrodo, šiuo metu vis dar didžiausias Lietuvoje kurtas RTS-as. Tai buvo apie 2005 metai. Vėlgi tas projektas, žaidimas gavosi, žaidimas buvo išleistas, jis nebuvo baisiai komerciškai sėkmingas, bet patirtis buvo gera. Iš projekto, kurio aš labiausiai didžiuojuosi, tai realiai dabar gaunasi turbūt Unity kaip žaidimų variklis, nes iš tikrųjų labai daug žaidimų su Unity yra padaryta. Ir ne vien tik žaidimų, bet tarkim visokių meninių instaliacijų ten su virtualia realybė ir panašiai. Ir tarkim, kai kurie iš tų žaidimų man kaip žaidėjui, jie irgi visai patinka. Tarkim, aš esu įrašytas į Special Thanks prie Firewatch žaidimo ir Firewatch žaidimas man visai patiko. Arba ten kai kurie kiti projektai su Unity vėl padaryti, ten City Skylines žaidimas kaip visiškai gera alternatyva numirusiam SimCity žanrui. Taip pat, Pokémon Go, tai kai kuriem patinka, kai kuriem ne, bet faktas, kad jį labai daug žmonių žaidžia, tai irgi ganėtinai neblogai. Aš tiesą sakant dabar nelabai daug žaidimų žaidžiu. Turbūt pažaidžiu po porą žaidimų per metus, kas jau net nesiskaito turbūt kaip gameris, ne? Dabar tiesą sakant neatsimenu, kurį aš žaidžiau paskutinį. Paskutinį galbūt žaidžiau Witcherį. Ir vėl man pražydėjau 20 valandų ir sakiau, jau atsibodo. Ne tai, kad atsibodo kaip blogas žaidimas, bet man tiesiog patinka žaidimai, kurie yra trumpi. Dabar. Man patikdavo tie, kurie yra ilgi prieš kokį 15 metų, bet aš dabar turbūt jau per senas ilgiam žaidimam. Mano eilinė darbo diena, kaip atrodo, dabar tai neatrodo labai ten exciting. Aš pagrindė dabar dirbu prie vidinių įrankių, kurios naudoja Unity programuotojai Unity viduje, nes taip gaunasi, kad prie Unity produkto dirba apie 500 programuotojų iš viso dabar ir jiem reikia visokių įrankių vidiniam darbui pagerinti. Tai aš dirbu prie įvairių įrankių tokių. Tai gaunasi, kad aš nedirbu prie konkrečiai Unity kaip produkto. Aš nustojau prie jo dirbti tiesiogiai prieš maždaug metus. Dabar dirbu prie visokių dalykų, kurių pagrindė niekas kitas nenori daryti. Kaip aš tarkim sugalvoju prie ko apskritai dirbti ar ką daryti, tai
dažnai būna kombinacija visokių dalykų. Kartais kalbėti su, tarkim, Unity vartotojais, ko jam reikia, kartais žiūri internete, tarkim, ką šiaip apskritai žaidimų varikliai ir įrankiai šiuo metu daro, ką reiktų daryti ateityje, ką turi konkurentai, ko mes neturim, ką galbūt mes irgi turim, bet nėra taip gerai kaip pas konkurentus ir panašiai. Ir kartais kalbėsi tiesiog su bendradarbiais ir sugalvoji kažką, ką tokio daryti. Tarkim, keletą dalykų mes net ne tai, kad kažkas pasakė, kad reikia tai padaryti, bet patys sugalvojom. Vienas iš jų, tarkim, įvyko Kaune, tai buvo vadinamas feature Scriptable Render Pipelines. Čia Unity mes jį labai reklamuojam pastarosius metus ir panašiai. Ir dabar daugelis kūriamų žaidimų šiuo metu su Unity jau naudoja šitą kaip ir naują grafikos variklį. Ir tas dalykas realiai tai prasidėjo Kaune, tai kad mes susikvietėm apie 10 žmonių iš Unity kitų ofisų į Kauną. Čia jie kažkaip išgyveno stebuklingai porą savaičių ir pradėjom kurti šitą feature. Ir po to, aišku, buvo apie metai laiko, kol jisai pradėjo realiai veikti. Bet taip, feature atsiranda. Kodėl Unity būtų geriau negu Unrealas? Kai kuriais atvejais Unity yra geriau, kai kuriais atvejais yra blogiau. Vėl tai priklauso labai nuo situacijos. Man atrodo, kad Unity veikia ant daugiau platformų. Tarkim, mobile platformų telefonų supportas Unity yra geresnis. Taip pat palaikom įvairias tokias keistokas platformas, kaip kad HoloLens ar kitas panašias, kai kurių Unrealas nepalaiko. Man atrodo, Unity yra lengviau naudoti mažai komandai, o Unrealą turbūt geriau naudoti dideliai komandai šiuo metu bent jau. Mes bandom padaryti ir Unity geriau veikiančią didelėm komandom ir didelėm žaidimam, bet tai užtrunka šiek tiek laiko, kol tai padarysim normaliai. Kai mes pradėjom game jamus Lietuvoje daryti, tai iš principo idėja labai buvo paprasta. Mes pamatėm, kad Amerikoje kažkas padarė, kas vadinasi game jamas. Tada dar globalaus game jamo tokio kaip dalyko nebuvo, tiesiog buvo kažkokia komanda žmonių, kurie kažkur Amerikoje sugalvoja padaryti per savaitgalį, padarykim ten žaidimų kažkiek. Mes pažiūrėjom ir su keletu pažįstamų ir nusprendėm, kuo mes maždaug blogesni, kodėl mes to negalim padaryti. Ir ėmėm ir padarėm. Tai buvo, man atrodo, antras pasaulyje game jamas iš viso. Ta prasme, tie žmonės Amerikoje pirmą padarė, mes padarėm antrą Lietuvoje. Ir aišku, tai buvo gal 2002 ar 2003 metai. Tuo metu dalykų kaip Unity ar Unreal'o laisvai prieinamo nebuvo, tai aišku, mes turėjom ir savo engine'ą pasirašyti ir taip toliau, ir tie žaidimai buvo programuojami su C++, kas yra gana sunku. Ir mes, kadangi nelabai turėjom pažįstamų dailininkų, tai pirmam game jame dalyvavo vien tik tai programuotojai, kas reiškia, kad žaidimai gavosi tokie labai nekokie, sakykim. Bet sekančiam game jamui jau buvo šiek tiek dailininkų ir po to, kai atsirado pasaulyje Global Game Jam kaip renginys, kur jau visam pasaulyje vyksta vienu metu, tai tuo metu ir Lietuva pačiais pirmais metais irgi pradėjo dalyvauti. Man atrodo, buvo 2009 metai ir nuo to laiko dalyvauja kiekvienais metais. Ir pagal gyventojų kiekį ir game jamo dalyvių kiekį, man atrodo, Lietuva yra kažkur tarp pirmų top 5 šalių pasaulyje. Galbūt po Suomijos ar kažko tai tokio. Aš turėjau porą vaikų ir jie nori dalyvauti game jamuose kažkodėl ir aš tada kaip ir būnu priverstas kartu su jais dalyvauti ir kažką tai daryti. Šiek tiek bandau padėti ir jaunesniem dalyviam arba ypač jeigu jiem iškyla problemų arba klausimų su Unity, bet taip jau, kad rimtai dalyvaučiau pats, tai nelabai šiais laikais. Turbūt gal, nežinau, vienas dalykas tai, kad aš, tarkim, jau esu per senas tam, kad nemiegoti visą savaitgalį. Aš labai noriu miegoti ir labai mėgstu miegoti. Ir turbūt, nežinau, aš neturiu tiek žaidimų idėjų pats savaime, kad ten jas norėčiau realizuoti per savaitgalį, bet kažkam kitam padėti, tai visai smagu. Kalbant apie pagalbą, tai buvo tokia istorija, kad irgi vienas žaidimo kūrėjas iš Anglijos, man atrodo, jisai savo blogę parašė, kad jo indie žaidimai ganėtinai buvo sėkmingi, tai jisai ten tipo, turiu atliekamų pinigų, tai aš tenai pastačiau mokyklą Afrikoje. Ir aš perskaičiau tą jo blogpostą ir
tai man galima pastatyti mokyklą pačiam, nes taip nebuvau pagalvojęs, kad tai yra įmanomas dalykas. Ir aišku, tai kainuoja kažkiek pinigų ir kadangi tai yra mokykla, tai mokykla tenai skurstančioje kokiai nors Afrikos valstybėje, tai reiškia, kad yra paprastas pastatas su 3 kambariais ir kažkiek suolų ir geriamo vandens šulinių ir panašiai. Tai šiek tiek pinigų kainuoja, maždaug tiek, kiek, nežinau, ganėtinai nebrangi nauja mašina. Tai yra nemažai pinigų, bet nėra ir labai neįsivaizduojamas kiekis pinigų. Aš pinigų turiu šiek tiek ir sugalvojau, kodėlgi maždaug to paties nepadarius pačiam. Ir taip gavosi, kad aš Kamerūne pastačiau irgi mokyklą. Tai dabar kažkur Kamerūne yra mokykla, kurią aš finansavau. Aš ten nebuvau, nemačiau, ar tikrai jinai tenai yra, bet mačiau nuotraukas, kurios tikiuosi yra tikros nuotraukos. Kur aš matyčiau Lietuvos žaidimų industrijos ateitį, tai aš manyčiau, kad ateitis yra ganėtinai nebloga. Aš atsimenu, kai prieš 20 metų Lietuvoje buvo gal 20 žmonių, kurie bandė kažką su žaidimų kūryba užsiimti. Ir dabar jų yra tarp 500 ir 1000 žmonių. Tai yra žmonių, kurie iš tikro, tai yra jų darbas, jie uždirba pinigus iš to, didesnius ar mažesnius, čia jau kitas klausimas. Bet žmonių kiekis esančių žaidimų industrijoje Lietuvoje didėja ir, man atrodo, galimybės yra visai neblogos. Aš net girdėjau šiokių tokių gandų, kad galbūt bus kažkoks tai fondas ar akceleratorius ar kažkoks finansavimo šaltiniai bus geresni Lietuvoje žaidimų kūrėjams kažkada. Tai man atrodo, kad viskas bus gerai su ta žaidimų industrija. Žodžiu, žmonės eikit, kurkit žaidimus. Ir tai yra tikras darbas, kur galima savo duonai ir galbūt net sviestui užsidirbti kartais. Kam Lietuvoje trūksta žaidimų industrijoje, manau, pagrindė tai trūksta patirties. Tai yra žmonių, kurie turi patirties, kaip yra kuriami žaidimai, kokios yra problemos kuriant žaidimus, kokios yra sprendimai tiem problemam. Galbūt žmonių su kontaktais trūksta šiek tiek. Ir man atrodo, kad labai gerai yra norintiem kurti žaidimus Lietuvoje, tai yra išvažiuoti kažkiek metų, padirbėti užsienyje, pamatyti, kaip didelės kompanijos, kaip mažos kompanijos veikia, padirbti komandose ir jeigu tada norit, grįžkite į Lietuvą, kurkite savo žaidimus, jau turėdami patirties. Tai bus žymiai geriau, negu visai neturint patirties bandyti kažką atrasti tas pačias klaidas, kurias galbūt jau kiti atrado.